20-ajame Serie A lygos ture Florencijos mieste santykius aiškinsis vietos Fiorentinos ir Genujos Sampdorijos komandos. Nors Fiorentina turi 3 taškais mažiau nei jų varžovai, pergalės atveju šeimininkai pavytų Sampdorijos ekipą ir sustiprintų savo šansus kovoti dėl aukštos vietos šalies čempionate. Sekmadienį 16 val. Fiorentina prieš Sampdoriją, tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.